Tai treneris pirmą sveikinam su pergale ir pirmas dalykas krentis į akis, tai dvigubai laimėta kova dėl kamuolių. Akcentavot būtent šį žaidimo elementą? Taip, čia yra mūsų, yra tokia viena iš mažų problemų, yra, kad mes dažnai pradėjome pralašinėti lentą ir kaip yra ir sakoma, yra lenta yra paprastas ir labai toksai solidus dalykas, kad ją reikia laimėti. Jeigu ją praloši, yra didelės problemos ir galima palyginti ne vieną komandą, kada komanda pralaimi lentą ir pralaimi rungtynės. Antroji rungtynių dalis, na, puikiai sužaista, susikrutuota persvara lemimo. Ką kalbėjot su komanda per pertrauką? Bariausi, labai, labai bariausi, nes praleisti tiek taškų, 45 taškus per du kėlinius, kad ir buvo daug neteisingų sprendimų tiek iš žaidėjų pusės, gal šiek tiek nesuveikė mūsų sistemų pakaitaliojimas ir susigaudimas, gal mergaitės truputėlį buvo įsiblaškiusios ir dėl to gavosi daug tokių nesklandumų, iš kurių mes praleidome taškus. O grįžus į rungtynės trečią ketvirtą kėlinį, mes nutarėm, ką reikia daryti, kaip reikia gintis ir kaip reikia pulti ir davė tą norimą rezultatą. Ne pirmą kartą susitinkat su varžovėm, kažkuo gali jas dar nustebinti, manoma tai padaryti? Nu, kiekvieną komandą nustebina šiais laikais. Pažiūrėkite, kaip žaidė viena ar kita komanda ir gal mums truputėlį ir padėjo tai, kad Sirenos žaidė vakar rungtynės ir kad atrodo, kad žaidė su outsideriai, žaidė su Šiauliais, kur gal nėra toksai labai pavojingas varžovas, bet nusipirkus dvi amerikietės, matosi pagal rezultatą, kad tos rungtynės buvo tikrai buvo sunkios. Ir gal mums šiek tiek padėjo, kad vis dėlto jos gal nespėjo atsistatyti ar nespėjo fiziškai grįžti savo tą norą, bet pirmi du kėliniai parodė, kad atrodė, kad mes žaidėme rungtynės, o jos ilsėjusi.